Labas visiems, kaip matot, šiandien susitinkam ir vėl džiageserį, ir vėl žaisim Lietuvos žemėlapius, nes man žiauriai patiko tai žaist, jums matau patiko tai žiūrėt, tik kodėlgi nepadarys dar daugiau šito žaidimo dalių. Jo, šiandien tikslą turim vieną. Pagerint mūsų rekordą. Jo, tiesiog bandysim, na, geriau sužaist ir gauti silver netgi. Matau, čia yra apdovanojami. Nu, būtų labai labai faina pagerinti jį. Tai bandysim, tikiuosi atsirasim miestuose, ne vidury niekur laukų. Ir tiesiog galėsim normaliai atsakyti viską 5 raundą, kaip ir praeitam video. Tai labai tikiuosi, kad man paeis šį kart geriau. Ok, ir nieko nelaukiant, galim pradėt. Pasiimam neribotą laiką ir visus šituos, kol kas po to aišku tobulėjant galėsim ir laiką pasidaryti ir šituos nusi, bet kol kas mums reikia visiškai visų pagalbos dalykų. Ok, spaudžiam start game ir tikiuosi atsirasiu normalioj vietoj. Ok. Atsiradau kažkur normalioj vietoj, nu, jo, manau visai normaliai čia. Gerai, varom apsižvalgyti. Kas čia? Pala. Ten buvo močiutė. Kur jinai dingo? Pala, ar man vaidenos, ar ten buvo močiutė? Pala, ką? Jo, sakau, kad ten buvo kažkas. Nu, ir tik pavažiuoju ir dingsta. Skemas. Gerai, ką mes čia turim? Čia niekur nenuvažiuosim, manau, ten nuvažiuosim. Ženklas, kažkokia gatvė. Nu, gatvės nelabai padeda, jos visur gan vienodos. Tai mums reikia tiesiog privažiuoti kažkokį centriuką ar kažką. Čia vis tiek miestelis toks, tai, nu, turi būti kažkas didesnio, kažkoks didesnis pastatas. Nu, bandom važiuoti šitą pagrindinę gatvę. Manau, jinai čia pagrindinė yra. Tai turėtum kažką vis tiek privažiuoti, nu, kažkokį ženklą. Kažkas turėtų būti gerai ten, kaip ir niekur. Gerai, varom toliau. Ok, čia pagrindinė gatvė atrodo. Jo, važiuojam į pagrindinę gatvę, ten tęsiasi. Ir čia. Ok, turim mokyklą, man atrodo. Bet ta mokykla be ženklo. Šiaip būtų labai gerai, kad būtų ženklas, nes dažniausiai mokyklai rašo, koks miestas, koks kažkas. Bandom pažiūrėti. Gal čia net ne mokykla. Šiaip neįsivaizduoju, kas čia. Jokių ženklų, nieko. Visiškai jokios pagalbos. Visiškai. Nu tikrai atrodo kaip mokykla. Nu tikrai. Bet no idea. Ta prasme, nenoriu su manim dalintis jokiom užuominom. Beržų gatvė. Darius ir Grėno gatvė. Gerai, daug daugiabučių, bet jokios pagalbos literaliai. Šeimos krautuvėlė čia. Ok. Ką mes dar čia turim? Turim darželį. Turim... Pala. Ok. Prekyba. Aha, nepadeda. Neįsivaizduoju. Gerai, kas čia? Padangos montavimas Darius ir Grėno gatvė. Nu, blembo. Kur aš esu? Ok, turim darželį. Bet irgi be jokių ženklų, be nieko. Aukodami remiate telšių samariečius. Telšiai. Ok, telšiai. Ar aš telšiuosi? Nu, kelis kartus buvau telšiuose, bet čia tai gyvenime nebuvau. O mes turim kažką rimto, kažkokį rimtą pastatą. Jo, Žemaičių muziejaus... Muziejus Alka. Nu, žodžiu, Žemaičiai, Telšiai, tai mes tikrai Telšiuose. Jo, tik kažkokiam ten gyvenamajam rajone buvom, kurio tikrai nepažinojau. Ok, nu tai mes Telšiuose. Centro tikrai nepasieksiu, neįsivaizduoju, kuris yra. Gerai, Telšiai. Tai jie yra čia va. Dabar tik tais įdomu, kur mes tiksliai buvom. Nes galbūt čia, nu, tikrai nėra pats centras. O, žiūrėk, Žemaičių. Žemaičių muziejus Alka. Gerai, čia buvo tas, bet mes atsiradom visai kitur. Mes kažkur čia market. Nežinau tikslios gatvės, bet bandom čia. Yes. Ok, visai netoli. Nu, kitoj gatvė, aišku, čia tų gatvė belė kiek, bet buvom visai arti. Ai, nu, centras čia yra, tai man dar reikėtų daug važiuoti ir
Ir jo, aš tik tai čia ir esu buvęs, o ne čia. Bet let's go, nice. Pirmas raundas pasisekė, nu labai padėjo tos užuominos. Gerai, varom į kitą raundą. Okay, ir mes esame... pusiau niekur. Matau kažkokį pastatą. Visai nieko čia. Okay, gerai. Auto švara. Ką mes dar čia turim? Nu šiaip, jo, čia bus normaliai, manau irgi. Zujūnų gatvė. Mhm. Toliau, kas čia? Sandėliavam paslaugas, nuoma, liuks. Važiuojam toliau, žiūrim, ieškom dar daugiau ženklų. Turim daugia bučius ir tokia visai nieko. Todėl atrodo, kad čia bus palašilas. Ir šilo nebėra. Buvo šilas. Žiūrėkit, čia ženklas. Čia ženklas, kad bus šilas. Ir tada pavažiuojam, truputį vėliau ir yra šilas. Nežinau, atrodo, Kauno... priemestis kažkoks, nes namai žiauriai geri, nauji, tokie gražus. Bet aš nežinau, galbūt aš klystu. Sushi gabaliukai, Bond pizza, aha. Po to turim Norfa XL. Nu, tai tikrai bus kažkoks didesnis miestas, nu, nes XL Norfa ne visur yra. Toliau turime MSC degalinę. Aišku, čia miestą tikrai nerašys, manau. Okay, ten matau daugiau miesto. Varom, pažiūrėsim. Moki vežė ir raudonas autobusas, 63. Pala, ką Vilnius? Okay, tai čia ne Kaunas, čia Vilnius. Ups, biškio susimaišiau, susimakalavo galva. Okay, aš prie tam video labai norėjau būti Vilniai. Dabar esu Vilniai, bet neįsivaizduoju, kurioj pusėj. No idea. Gerai, turim Rimi. Koks čia rajonas? Aš jo net pažįstu. Nu, bandom važiuoti dar toliau, galbūt kažką rasim, ką galiu atpažinti. Bet neįsivaizduoju, tiesą sakant. Vada, centras. Centras 6 kilometrai. Okay. Nu, tai 6 kilometrai nuo centro. Tai bus kažkur aplink čia. Tik aš neįsivaizduoju vis tiek į kurią pusę. Bandom dar truputį paieškot. O pala, ten buvo mėlyni ženklai. Tie geri bus. Blemba. Pala, Pilaitės prospektas. Ir į tą pusę, ir į tą. Gerai, Pilaitė yra čia. Pilaitė yra čia. Moki veži. Okay. MC, Bon Pizza, Šilas. Gerai, grįžtam kur buvom. Buvomės čia. Buvom prie ežeriuko kažkokio. Nu, būsim kažkur čia, mano. Bandom. Yes! Okay, kitoj gatvės pusė, bet vis tiek. Žiauriai gerai. Nice, nesitikėjau būti Vilniuje, bet nuostabu. Okay, atspėjom. Labai gerai. Varom į trečią raundą. Tikiuosi, kad jis irgi bus toks pat geras. Ir mes atsidūrėm šalia tvenkinuko, bet ne tai, kad niekur. Čia visai nieko, manau, bus. Gerai, Barupė. Neįsivaizduoju. Nežinau, kur šita upė yra. Bandom dar kažkokį ženklą pažiūrėti, kui galiai. Ne. Nežinau. Ir vėl apleista mokykla. Jo. Panaši labai praeita. Labai panaši. Gerai, turim kitą ženklą. Kėdainių rajonas. Okay. Labai gerai. Kėdainių rajonas. Kėdainiai yra čia. Rajonas. Gerai. Koks ten buvo miestelis dabar? Net nepamenu. Kėdainių rajonas. Nu tai gerai, ne pačiuose Kėdainiuose, bet rajonas. Nu, čia labai daug visko. Labai. Pala, ten buvo upė. Buvo upė. Čia upelis kažkoks. Nežinau, ar pagal upelį reikėtų ieškoti, kur aš esu. Aš nebejoju. Gerai, Kėdainių rajonas. Bandom dar toliau pavažiuoti. Galbūt dar kažkas mums padės labiau. Bet ir tai yra gerai. Jau žinom, bent kurioj pusėj esam. Jau gausim kažkiek bent jau taškų. Ne nieko. Okay, varom. Kol kas ženklų nematyt. Vien tik lygios pievos. Ir keičiasi metų laikai kas kartą. Okay, labai ilgai jau važiuoju į priekį. Labai ilgai ir nieko nėra. Visiškai nieko. Nu nežinau, dar bandau paieškoti vieną ženklą. Jeigu nieko nebus, tiesiog bandysim šauti. Turim dar vieną ženklą. Nociūnai. Nu gerai,
bandom ieškoti nuo ciūno, nes aš neįsivaizduoju, kurie yra. Ir įdomu, kiek man reikia prisartinti čia. Šilainiai? Ką šilainiai daro Kėdainius? Nuo ciūnai po ciūnai. Okay. Panevėžiukas? O, kaip cute skamba. Nerandu nuo ciūnų. Neįsivaizduoju, kurie yra. Žiūriu aplink Kėdainius, nu, bet nerandu visiškai. Manau, tiesiog reikės kažką spėti. Tiesiog random. Pala, Jonava 22, Kėdainiai. Nu, tai aš toj pusėj kažkur. Nuo ciūnai. Let's go. Okay, aš esu nuo ciūnose. Kažkur čia. Neįsivaizduoju, bet bandom tiesiog dėti šalia kažkur. Kažkur kažką. Yes! Gerai, daug. Ai, nu, jo, truputį ne į tą pusę gal, bet vis tiek arti. Vis tiek žiauri arti. Jau 3 raundai labai geri. Bandom 4. Ir aš esu niekur. Jo. Ne, nu tai aišku, negali būti visi 5 raundai geri. Kažkas vis tiek turbūt ne kažką. Net nežinau, kurią pusę važiuoti. Ten matau kažkokie namukai, bet šita gatvė atrodo didesnė. Nu, bandom tada ten. Bandom prie namukų. Gal kažką rasim, bet čia jau mažos mano expectations. Pala, šitas ženklas tikrai padės mums. Utenos rajono, Utenos ir Leliūnų seniūnijo. Jo, keliuose renovacijos darbai. Nu gerai. Gerai, turim kažką. Utenos rajonos, Leliūnų seniūnija. Ir dar mes turim kelią kažkokį. Antalgė. Gerai. Aš jau žinau plius minus. Leliūnai. Nejaugi aš ir esu Leliūnuose. No way. Nu gerai, pala, Leliūnų kapinės. Kultūros namai, keramikos muziejus. Kažkaip neatrodo, kad aš čia. Nu, šitas namas tikrai neatrodo kaip kultūros namas. Nematau čia kažkokio miestelio didelio, nebent čia dar į tą miestelį važiuojant. Kažkaip neatrodo panašu į tai. Parduotuvė gražuliai. Gražuliai. Nu, aš vis tiek kažkur čia esu. Bandom dėti tiesiog čia. Kodėlgi ne? Bandom. Tiesiog bandom. Nu, gerai, aš visgi buvau Leliūnuose iš viso. Jo, aš iš viso buvau Andreikėnuose. Kažkur čia. Nu jo, biškai mane apgavo. Nes pričiom rašo apie tą kelią. Pričiom apie kelią kažkokį šitą rašo čia. Nu, nežinau. Bet vis tiek buvau arti. Nebuvau kažkur labai toli. Nu, nieko. Gerai, paskutinis raundas, Keščių gatvė. Ir mes esam... Gal ir nieko. Kas ten per ženklas? Leikiškiai 2. Nepadeda. Bandom važiuoti į tą pusę, mano. Galbūt padės parduotuvė. Jau reikia, atrodo. Ir. Daugiau kaip ir nieko. Nu, o... Gerai, tai mes esam Keščiuose, neįsivaizduoju, kur tai yra, bet Tauragė už 7 km. Tai šitos labai padeda. Gerai, Tauragė 7 km. 7 km ir mes esam Keščiuose. Dabar neįsivaizduoju, į kurią pusę jie galėtų būti. Nu, bet bandom ieškoti tiesiog taip. Ar aš akla? Ar aš jų nematau? Kur yra Keščiai? Aš nežinau. Kamščiai. Nerandu. Jau kurį laiką žiūriu į žemėlapį, nu ir... Nerandu. Labai daug visko, bet ne. Ferma. Tiesiog ferma. Nežinau, kurią pusę net ieško. Neįsivaizduoju. Bandom. Nes neįsivaizduoju, kurią pusę. Neturiu jokio supratimo. Ir aš buvau... Gerai. Nebuvau taip toli.
ar aš tikrai nepraleidau šito miestelio? Aš taip žinai žiūrėjau, atrodo, 100 kartų. Jaučiu, tiesiog praleidau. Nu, bet vis tiek, normaliai. Ir big reveal, mes gavome pagaliau medalį. Mes gavome medalį, jis yra silver. Nuostabu, 21 tūkstantis, let's go. Labai daug, labai daug. Ir atspėjom realiai visus žiauri gerai. Nu tikrai, labai gerai. Nebebuvo kaip praeitam raunde, kad aš čia atspėjau ten ir per visą Lietuvą. Aišku, man tikrai papuolė lengvesnės užduotis, žymiai lengvesnės. Visą laik buvo lengvi ženklai gan. Na, ta prasme, ir Vilnius, ir Kėdainiai, Telšiai, tokie populiarūs miestai. Tai jo, gan pasisekė. Aš esu laiminga, daug surinkau taškų, pasiekėm žiauri gerą skorą, labai mažai trūko on gold, tai biški sad, kad tiek trūko. Nu, bet aš didžiuoju savim, manau, gerai pavariau. O jeigu jums patiko ir norėtume dar daugiau tokių žemėlapių, ar Lietuvos, ar ne Lietuvos, rašykit, tikrai atsižvelgiu į komentarus. Tai dėkoju labai, kad žiūrėjote šitą video ir iki kitą kartą. Ate!